Labas vakaras. Pagalvojau, geras oras, nelijo vakare, išsigiedrino visai. Tai patildysiu muziką. Pasikabinau kolonkę. Pagalvojau, kogi neišlėkti lauką ir nepraminti pedalų. Tik šį kartą jau kitas Mustangas. Mano plentinukas, bitvinas. Pakankamai neblogai išsausėjo čionais kelias per visą dieną. Tai nėra balų labai gerai. Kai ten ta klūj po žeminė, kartais tingiu dviratį tystis po perėją, po apačią, tai pravažiuoju sankryžą. Mūsų dviračių takas visai geras. Tai visą dieną prie kompo prasidėjau, galvoju, reikia lysti. Būčiau gal jėmę savo Mustangą, bet stabdžiai dar nepakeisti, vis neprisiruošiu. Tai o be stabdžių į miestą lėkti nelabai noris. Gal reik pagalbos jaunimas? Ne, čia blemba viškai sunarino. Tik nesupratau, kaip sugebėjo išnaryti. Simplexas va iš jo. Įdomiai kaip. Nu ir lentukas nukrito jam. Aš jau ir pasisiu, kokiu čia sugebėjo. Tik tuos važiuos oras nušižiamas. Jo, labai geras oras, kėdra, nelyja. Fain, super, kad iš tikrųjų Lietuvai tai nebūdinga. Bet galėtų būti sniegas. Jau dabar jau gali ir nebūti, svarbu būtų buvę, bet ir kalėdas, tai jau, super būtų. Nu gal bus už kokią gerą mėnesį. Jau. Šiaip pranašavo, žinau, gerą būgą. Gerai, sėkmės vyrai. Gerai tau. Na, laisvė pravažiuota. Varom dabar iki Kauno pilies. Po to pro Jonavos gatvę. Užkilsim į kalną. Šiaurės prospektas ir vėl namai. Manau, užteks šiandien tokio ratuko. Tai labai gerai atrodo rotušė, bet kai privažiuoja arčiau, nu tokia irgi visur atsilupinėjus. Ne taip žiauriai kaip soboras, bet restauracijos ir rotušė reikėtų. Prieš išvažiuojant net nepažiūrėjau, kiek laipsnių, bet kažkas bus apie 3 kokius. Jaučiu, kad šilta. Jaučiu, kad lygiai tas pats, kas buvo prieš mėnesį laiko važiuojant Lenkijoje. Jo, bet tokios žiemos man nepatinka. Galėtų būti normaliai sniego, -20. Kaip priklaus, kad išeini ir nuo kvepavimo nosis sulimpa. O dabar su šortais vos ne. Kažkokia nesąmonė. Čia nes, kai kėliau droną su ryčiu, tai principė, jeigu ne tas stogas taip gerai apšviestas, tai tokio efekto nebūtų iš drono. Čia tikrai pasistengė su stogeliu.
Man bent asmeniškai šitas kalnas į Šiaurės prospektą yra pats lengviausias. Jis yra lengvesnis už Savanorių kalną, lengvesnis už Parodos kalną. Nu, toksai, jis ilgesnis, bet nėra toks status. Tai kažkaip dažniausiai grįžtant namo iš miesto, tai šitų važiuoju. Ačiū, tiesą sakant, prieš kokią porą metų buvo juokinga situacija. Nusileidau nuo šito kalno. Metų laikas buvo net ne toksai, buvo labiau gal link pavasario, bet žinau, kad buvo apie minus 2 ir važiavau su bandito kaukė, nes nušalta buvo su šita striukė, nuvažiavau iki maksimos, nes norėjau nutelos užsitepti, nutelos turėjau, bet batono neturėjau, tai nuvažiavau į maksimą antrą nakties, jinai čia dirba keurą parą. Nusipirkau batono ir grįžinėjau į šitą kalną, kylu ir policija privažiavo, sako, kur važiuoji, o aš su bandito kaukė, jau toks sušlapęs viduj, nusėmiau kaukę, sakau, namo, sako, kur čia važiuoji, iš kur važiuoji, tai sakau, va, buvau maksimoj batono nusipirkti. Tai tie tai mus išipsoja, paleido. Jo. Dabar dėl minus 2, tai tikrai nesidėčiau būti to kaukės. Bet tuomet buvo vėsok. Mano mokykla Smetonos. Mano pirmoji mokykla Paparčio. O darželis prie pat mano namų. Žodžiu, viskas šalia. Na ką, vakaras užbaigtas. Svažinėjau. Dabar varškytės, avokado, ryžtų sviesto ir į lovą. Rytoj reikės susiruošti visus daiktus, nes penktadienį iš ryto važiuosiu į Vilnių, į Litexpo, o gal į Kauną ir po to tiesiai į tikrą žiemos žygį. Turbūt jau nebus toks žiemos žygis, bet jo, penktadienį vakare išvažiuoju į Labanorą su visa šaika. Tai kas dar nori prisijungti, mielai kviečiu. Vlogai iš žygio taip pat bus, pasiimsiu laptopą. Tai turėtų baterijos užtekti, sumontuoti vlogus ir įkelti. Bus vėl seni ir laikai iš palapinės montavimas. Tai gero jums vakaro ir kaip visada iki rytojaus.